Ukmergės. Neblogai šitai padangas pasiūlyti. Su savo partneriai sveikina visą Ukmergės. Tai nežinai, vėliau išperšys į jį, mums tai įdomiau. Kas? Pamatinti vairis tiek. Nu jo, bet žinai, prisiminimą reikia. Dar yra nuo metų pažiūrėsim, kiek ačiau, kuriais metais. Buvo atitrasimus metus. Toks pat? Pas tai dar jis laikė žiūrį. Užsienytas taip pat yra. Žiūrį, kaip čia buvo visus sakestą. Mm-hmm.
visą miestą. Gerai šventės, nuodėkos, šipsenos, šaldalau, šampano, purslų, sveikos, atmanėjom.